Sveiki, dar viena savaitė Lietuvos Respublikos Seime. Štai ką jums parengėme. Seimo savaitėje matysite parlamente naujos redakcijos Lietuvos Šaulių sąjungos įstatymo projektas. Visos pirmą kartą Lietuvoje registruojamos viešojo transporto priemonės, kurios veža keleivius, turės būti pritaikytos neįgaliesiems, riboto judumo asmenims. Neįgaliuosius lydintys asmeniniai asistentai į kultūros įstaigas renginius galės patekti nemokamai. Atsiskaitimų grynaisiais pinigais ribojimo įstatymas nuo lapkričio pirmos dienos įmonėms ir gyventojams bus uždrausta atsiskaityti grynųjų pinigų sumomis viršijančiomis 5000 eurų. Priimtas rinkimų kodeksas ir referendumo konstitucinis įstatymas. Lietuvos valstybės herbą bus leidžiama naudoti ant transporto priemonių valstybinių numerių. Kokius miškus turėsime ateityje? Vieningos vizijos ieškojo ir nacionalinio miškų susitarimo rengėjai. Pamatyti kuriantį, mąstantį ir jaučiantį žmogų, kuris slypi už termino migrantas. Tarptautinės pabėgėlių dienos proga pakvietė parodos Menas tarp sienų rengėjai. Seime pristatytas naujos redakcijos Lietuvos Šaulių sąjungos įstatymo projektas. Pagal jį Šaulių sąjungoje bus didelių pasikeitimų. Pavyzdžiui, keisis pavaldumas, didės biudžetas, bet ir veiklos sričių atsiras daugiau. Seimo darbo grupės parengtame projekte Lietuvos Šaulių sąjunga taptų organizacija prie vyriausybės, o ne prie krašto apsaugos ministerijos. Turėtų atskirą finansavimą. Šauliams atskirą eilutę biudžete tektų 2% krašto apsaugos ministerijos biudžeto dydžio suma. Lėšos auktų iki 30 milijonų eurų. Dabar tenka išgyventi iš 5 milijonų. Seimo pirmininko pavaduotojas Paulius Saudargas atkreipė dėmesį, jog pandemija migrantų krizė parodė, kad šauliai sėkmingai veikia kur kas plačiau nei tik sukarinta organizacija ir šį potencialą reikia vystyti. Pagrindinės išeities pozicijos ir yra pasirinkimas krašto gynybai ginklu, tai ką visada ir darė šauliai, tai yra bendradarbiavimas su kariuomene, krašto apsaugos savanorių pajėgomis, tai šitas bus intensyvinama, bet na, kaip ir buvo atrasta, nors tas ir taip yra aišku, kad šauliai gali bendradarbiauti labai sėkmingai su policija, su ugnegesiais gelbėtojais, su pasieniečiais, kaip mes matom, su viešo saugumo tarnyba, su medicinos įstaigom, su savivaldybėm. Ir visą tą krizių metu mes pamatėm per pandemiją, per migrantų krizę, per kitus iššūkius, kurie teko valstybei pastaraisiais metais, kad štai čia ir dabar reikia labai didelio kiekio organizuotų, apmokytų savanorių. Iš kur juos paimti? Iškis pareigūnų valstybė iš kišenės neištrauks, kai reikia papildomo 100 policininko ar 100 ugnegesių gelbėtojų. Ir čia gali ateiti tokie kaip šauliai. Šitą reikia plėsti, taigi viskam reikia lėšų ir čia valstybė deleguoja ir funkcijas, ir lėšas. Bus didinamas biudžetas, labai paprasta formulė, 2% nuo 2% gynybai, bet ne iš krašto apsaugos biudžeto. Nes visada ir jautėsi šiek tiek tokia problema, kad tada na, konkuruojama dėl tų pinigų. Jeigu tai bus skirta Šaulių sąjungai, tada kažko negaus kariuomenė. Dabar tos konkurencijos nebus ir šauliai už savo biudžetą galės talkinti ir kariuomenį, ir visom kitom valstybės institucijom. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Laurynas Kasčiūnas pastebi, kad Lietuvos Šaulių sąjunga turi išlikti stipri ginkluoto pasipriešinimo srityje, bet organizacija plės kompetencijas rengiantis neginkluotam pasipriešinimui krizėms. Dabar yra 11 tūkstančių šaulių, jų dabar bus daugiau, nes turim naują bangą plėtros organizacijos. Yra dabar didelė dalis yra jaunųjų šaulių, kas yra be galo svarbu, turint omeny ir šaulišas klases įvairiose mokyklose, taip pat turim kovinius šaulius. Šitoj koncepcijoje dabar turim idėją, sakykime taip, keturi šaulių profiliai. Ne, bet turėkim galvo vėgi savanoriškumo principu, tai yra koviniai šauliai, tai tie, kurie labiausiai integruoti į mūsų visus gynybos planus, tada ginkluoto pasipriešinimo šauliai, tai pavyzdžiui, kurie na, dalyvautų komendantūrų kūrime, tai yra tam tikro gynybinio užnugario kiekvienoje savivaldybėje kūrime, tada neginkluoto pasipriešinimo šauliai, tai yra tie šauliai, kurie galėtų savo žinias, civilinės žinias irgi pritaikyti gynybai, tai yra inžinieriai, medikai, IT specialistai ir taip toliau, ir jaunieji šauliai irgi yra kaip labai svarbus piliorius visos organizacijos. Teikimas
viename paskutiniųjų birželio posėdžių, prašo vyriausybės išvados, kadangi tai susijęs su biudžetu, tikimės vyriausybės išvados per 2 mėnesius, kad rugsėjo mėnesio pradžioje galėtume pradėti komitetės svarstymus ir turbūt atliksim dar ir klausimus. Po svarstymo einame į salę, svarstymo stadija priėmimas, sakyčiau, lapkričio mėnesis mūsų tikslas yra pabaigti darbus ir priimti naują įstatymo paketą. Turėkim galvoje tai, kad būtent metų pabaigoje yra renkamas naujas Šaulių sąjungos vadas. Tai norim, kad jau tie rinkimai vyktų naujos institucinės architektūros šviesoje. Projekte numatyta steigti ir specialius mokymų centrus, jų iki šiol nebuvo. Centras pagrindinis mokymo turėtų būti Vilniuje, bet mes labai norim, kad jis būtų ir regioninis. Galbūt ne kiekvienoje rinktinėje turėtų savo filialą. Tas yra labai svarbu. Gal vietą žinot ar... Ne, kol kas tikrai nėra jokių tokių minčių, čia yra jau Šaulių sąjungos vidinis apsisprendimo reikalas. Kas būtų, kaip būtų ruošiami būsimi šauliai mokymo centre? Nu, tai tenais ateitų specialistai, ne, instruktoriai ir tada jau pagal profilį jie jau galėtų, pagal tas kompetencijas vystyti, ne, inžinieriai ir inžinierių būrėjai, kurie gali padėti, reiškia, ruošti, sakykime, taip, tam tikrus sprendimus kontrmobilumo priemonės mūsų priešo ateinančiam, ar ne? Tai dabar jau yra kai kurie inžinierių būriai šaulių, kurie dirba su kaspu ir ruošia, sakykime, mūsų priešui daug surprizų, kai jis bandytų judėti, ar ne? IT specialistai gali turėti savo, sakykime, kažkokį tai vaidmenį kibernetinio saugumo visoje šitom visam pakete, ar ne, politikoje ir panašiai. Tai va čia tas toksai profiliavimasis kompetencijų ir ten būtų instruktoriai pagal tas kompetencijas ir galėtų žmonės ruošti ir jiems numatyti tam tikrą vietą vaidmenį mūsų gynybos sistemoje. Tai kiekvienas žmogus gali rasti vietą, statybininkas, IT specialistas. Tikrai taip. Toks yra tikslas, kad taip turėtų būti. Kai žmogus užduoda dabar klausimą, dažnai ar negirdi, tai koks mano vaidmuo, ir norim atsakymą ateik į Šaulių sąjungą, parodė, kuo tu stiprus, ir ten galėsi tą vaidmenį surasti. Bet ar teisinga su krašto apsaugos ministerija taip nutraukti visiškai ryšius? Ne, tai žiūrėkit, pirmiausia, niekas nieko nenutraukė, ta prasme, kad ir koviniai šauliai, ir ginkluoto pasipriešinimo šauliai, jie ir toliau pagal algoritmą ir pagal įstatymą, karo padėties įstatymą, ir toliau yra gynybos sistemos dalimi. Tiesą sakant, reikia pasakyti, kad ką aš tikrai inicijuosiu rudenį, dar glaudesnį šaulių įtraukimą į gynybos planus. Nėra jis pakankamas, kitaip tariant, vaidmuo iki galo nėra aiškus, kokia jų rolė yra, pavyzdžiui, mobilizacijos situacijoje. Nevyriausybinės organizacijos stiprus kartu iniciatorius šaulys Edmundas Jakilaitis akcentuoja, įgyvendinus pakeitimus organizacija taps patrauklesnė didesniam skaičiu žmonių. Tai jūs esat šaulys, ar ne? Aš esu Šaulių sąjungos deleguotas darbo grupės narys. Taip. O sakykite jums kaip šauliui, kaip pasikeis, pavyzdžiui, jūsų dalyvavimas šioje organizacijoje? Konkrečiai. Matot, man asmeniškai, ko gero, pasikeis labai mažai, nes aš atstovauju tą nedidelę šaulių bendruomenės dalį, kurie patys turi pakankamai finansinių išteklių ir yra pakankamai sėkmingi profesionalai, kad galėtų patys savo įsigyti reikalingą įrangą, reikalingas ekipuotės elementus ir taip toliau, važiuoti į pratybą savo kaštais ir visa kita. Bet mes suprantame, kad organizacija, kada veikia tokiais principais, ji prieina tam tikrą ribą. Ir vien dėl finansinių aplinkybių, vien dėl poreikio esmingai prisidėti prie ekipuotės pirkimo, prie kūro, prie ginklo ir taip toliau, daugeliu žmonių Šaulių sąjunga tampa mažiau patraukli. Tai dabar tai, kas yra patvirtinta, ir Šaulio krepšelis, ir daugelis kitų dalykų tikrai paskatins visuomenę jungtis prie Šaulių sąjungos ir pačią organizaciją padarys patrauklesnę didesnį visuomenės dalį. Siūloma, kad pertvarka įsigaliotų nuo 2023 metų. Išplėtus organizacijos funkcijas iki 2030 metų Lietuvos Šaulių sąjunga turėtų sutelkti apie 50 tūkstančių šaulių. Visos pirmą kartą Lietuvoje registruojamos viešojo transporto priemonės, kurios veža keleivius keliais arba vidaus vandenimis, privalės būti pritaikytos neįgaliesiems ir kitiems riboto judumo asmenims. Šiuo metu, kaip sako iniciatoriai, tik 1/3 viešojo transporto priemonių yra pritaikytos tokiems keleiviams, pusėje savivaldybių nėra nei vienos tokios transporto priemonės. Įstatyme numatoma, kad dabar šiose priemonėse turės būti įrengtos asmenų informavimo, mobilumo užtikrinimo ir saugaus vykimo viešojų transporto priemonės pagal susisiekimo ministro tvirtinamus reikalavimus. Ši nuostata nebus taikoma tarptautiniam susisiekimui naudojamoms viešojo transporto priemonėms ir tais atvejais, kai transporto priemonių pirkimo procedūros buvo pradėtos iki šio įstatymo įsigaliojimo.
Naujos nuostatos galios ir geležinkeliams. Reikalavimas nebus taikomas tik siaurųjų geležinkelių tinkluose ir tarptautiniam susisiekimui geležinkeliais su trečiosiomis šalimis naudojamoms transporto priemonėms. Neįgaliuosius lydintys asmeniniai asistentai į kultūros įstaigas ir renginius galės patekti nemokamai. Šiuo metu neįgalieji, kuriems reikalinga asmeninio asistento pagalba, lankydamiesi muziejuose, teatruose, koncertuose ir kitose kultūros pramogų ar sporto renginiuose, turi pirkti bilietą ne tik sau, bet ir jį lydinčiam asmeniniam asistentui. Arba asmeninis asistentas, vykdydamas savo pareigas, turi sumokėti už bilietą iš savo asmeninių lėšų. Individuali asmeninio asistento pagalba pradėta teikti prieš metus. Tuo siekiama užtikrinti žmonių su negale teisę kartu su visais gyventi savarankiškai ir veikti visose gyvenimo srityse. Neįgalieji gali aktyviau dalyvauti kultūros, pramogų, sporto ir kituose renginiuose. Pagal priimtas naujas nuostatas, nuo 2023 metų pradžios asmeninis asistentas lydintis neįgalųjį į kultūros įstaigas, lankytinas vietas, pramogų ar sporto renginius turės teisę įsigyti bilietą su 100% nuolaida, tai yra nemokamai. Opozicija Seime pristatė antiinfliacinių priemonių paketą. Tačiau įstatymų pataisos gražintos iniciatoriams tobulinti. Seimo pirmininkė sako, kad dėl jų dar bus galima diskutuoti ateityje. Premjerė kai kuriuos siūlymus pavadino nenuosekliais, tad dėl to sakė ir palaikyti jų negalinti. Antiinfliacinių priemonių planą rengė Seime atskirai neplenarinių posėdžių salėje beveik 2 savaitės posėdžiavusios 5 frakcijos. Galimybė opozicijai pateikti projektus Seimo dialogo grupėje iškelta kaip sąlyga, kad būtų grįžtama prie įprasto Seimo darbo. Pozicijos buvo labai stiprus pageidavimas, kad jų klausimą atsirastų darbotvarkė ir ne šiaip savo darbotvarkė, o rytinėje jos dalyje, tai yra pirmajame šios dienos posėdyje. Į tą siūlymą, į tą prašymą buvo atsižvelgta ir manau, kad tai yra jau pakankamos priežastys tam, kad ta situacija Seime pagaliau išsispręstų. Tikiuosi, kad jau grįžome į normalų darbą ir tikrai tikiu, kad tai nelaikinas kažkoks reiškinys, bet nuolatinis sveiko proto sugrįžimas į parlamentą. Pozicija suprato, kad be opozicijos Seimo darbas negalimas yra, su pozicija reikia skaitytis. Turint daugumą reikia suprasti, kad opozicija stovavo taip pat rinkėjus ir matyti ta žinia yra labai aiškiai pasakyta ir valdantieji suprato. Tikiuosi, kad tas supratimas bus ilgalaikis ir tvarus ir to geranoriškumo opozicijos atžvilgių bus daugiau negu buvo. Ir antras dalykas, manau, kad mums susitelkusiems visiems pavyko tuos socialinius ekonominius klausimus padaryti prioritetiniais ir ką ir šiandien turėsime ir tikimės, kad bus geranoriškumas ir bus leista diskutuoti Seime toliau. Balsuoti už opozicijos siūlymus pateikimo metu valdantieji nesutiko. Anot premjerės Ingridos Šimonytės, Seimas jau anksčiau apsisprendė, pavyzdžiui, kiek leidžiama aukti dujų ir elektros kainoms 2 šių metų pusmetį. Tam buvo numatyta dotacija tiekėjams. Dabar ateina kai kurie kolegos ir sako, ne, taip negerai, mes paimkim dar ir pridėtinės vertės mokesčio lengvatą, nustatykim tam pačiam dalykui. Tai galbūt tada kainos augimas galėjo būti didesnis ir pridėtinės vertės mokesčio lengvata ir sąskaita viešiesiems finansams, sąskaita mokesčių mokėtojams būtų buvus ta pati. Bet dabar mes jau tą sąskaitą užfiksavome biudžete, susitarėm, kad tuo keliu einame, reiškia šitaip išdėliojame kainų augimą, šitą dalį kompensuoja valstybės biudžetas, šita dalis yra perkeliama vartotojams ir kažkodėl reikia dabar tą susitarimą keisti, nors ankstesniems sprendimams Seime buvo pritarta. Tai atrodo nenuoseklu. Siekiant sumažinti buitiniams vartotojams tenkančią finansinę naštą, opozicija siūlė nulinį pridėtinės vertės mokestį taikyti šildymui, karštam vandeniui, kūrenamai medienai, 9% tarifą elektrai ir dujoms, siūlė sumažinti akcizą degalams bei gyventojų pajamų mokesčio įstatymo pataisas. Šis paketas biudžetui būtų kainavęs mažiausiai 1 200 000 000 eurų.
Seimas priėmė atsiskaitimų grinaisiais pinigais ribojimo įstatymą, todėl nuo lapkričio pirmos dienos tiek įmonėms, tiek gyventojams bus uždrausta atsiskaityti grinųjų pinigų sumomis viršijančiomis 5000 eurų. Ribojimas nebus taikomas, jei tarpusavio atsiskaitimai ir kiti mokėjimai pagal sandorius bus atliekami per mokėjimo paslaugų teikėjus ir bus užtikrinamas kliento tapatybės nustatymas. Taip pat tuomet, kai mokėjimai negalės įvykti negrinaisiais pinigais, nes toje vietoje nebus kitokios galimybės, o pagal sandorį bus būtina atsiskaityti nedelsiant. Tuomet grinuosius gaunantis asmuo per 10 dienų apie tai turės informuoti mokesčių inspekciją. Pataisų iniciatorių teigimu, tokie ribojimai bus svarbi priemonė kovojant su šešėline ekonomika ir pinigų plovimu. Priimtas rinkimų kodeksas, kuriuo į vieną sujungti iki šiol atskiri Seimo, Prezidento, Europos parlamento, savivaldybių tarybų rinkimų, Vyriausiosios rinkimų komisijos įstatymai, nustatytas rinkimų politinių kampanijų finansavimo, rinkimų komisijų darbo organizavimas. Naujovės rinkimų komitetų veikloje savivaldos ir Europos parlamento rinkimuose kandidatų sąrašus galintiems kelti politiniams komitetams bus taikomi tokie pat reikalavimai kaip partijoms. Partijų ar komitetų koalicijų pavadinimuose negalės būti naudojami asmenų vardai bei pavardės, partijoms leidžiama steigti analitinius centrus. Seimas taip pat priėmė referendumo įstatymą, kuris nustato referendumo organizavimo taisyklės. Konstituciniam teismui referendumo įstatymo dėl priėmimo tvarkos pripažinus prieštaraujančių pagrindiniam šalies įstatymui. Referendumų nereglamentavo joks teisės aktas. Referendumo įstatymas prieštaravo konstitucijai dėl priėmimo tvarkos, nes 2018 metais buvo priimtas kaip paprastas, o ne konstitucinis įstatymas. Dabar šį naująjį referendumo įstatymą Seimas priėmė kaip konstitucinį, už vienbalsiai pasisakė 115 Seimo narių. Lietuvos valstybės herbą bus leidžiama naudoti ant transporto priemonių valstybinių numerių. Anot iniciatorių tai bus valstybės reprezentacija, faktiškai nekainuojanti, kaip piliečiai keliauja, atostogauja ir visoje Europoje reklamuoja savo šalį. Herbą naudoti ant motorinių transporto priemonių ir jų priekabų valstybinio registracijos numerio ženklų bus leidžiama naudoti nuo 2023 metų spalio 1 dienos. Pasak šio pasiūlymo iniciatoriaus Seimo nario Andriaus Kupčinsko, ši idėja nėra unikali. Valstybės tapatybės simboliai automobilių numeriuose naudojami 5 Europos Sąjungos valstybėse Šveicarijoje. Kokius miškus turėsime ateityje? Vieningos vizijos ieško ir nacionalinio miškų susitarimo rengėjai. Baigėsi daugiau nei metus trukęs šio susitarimo procesas, nors jo dalyviai sako, kad ne dėl visų klausimų pavyko rasti bendrus sprendimus. Vis dėlto tikisi, kad dėl ilgalaikės subalansuotos miškų politikos savo žodį dabar jau turėtų tarti politikai. Vienas iš svarbių pasiektų susitarimų – tai įsipareigojimas suderinti klimato kaitos krizės sprendinius su biologinės įvairovės išsaugojimu. Iki 2050 metų padidinti miškingumą iki 40%. Nepavyko pasiekti miškų apsaugai svarbaus susitarimo pilnai apsaugoti saugomų teritorijų, juose atsisakant ūkinių miškų. Į susitarimo rengimo procesą įsitraukė apie 400 skirtingų profesijų ir sričių atstovų. Darbas vyko 9 teminėse grupėse, iš kurių susitarti pavyko tik 6. 3 sprendimai nepriimti. Tos temos yra naudų balansas, biologinės įvairovės apsauga ir ekonomika. Tai iš principo jos ir apsprendžia, koks bus nas naudų balansas. Šiai minutėje yra 13% ekologijai ir žmonėms, socialiniai sričiai, viskas kitas yra medienos gavybai. Mes sakome, kad bent 50% turėtų būti ekologiniams ir sociokultūriams. 30% miškų privalo būti atiduota gamtai.
Proceso metu, kaip sako rengėjai, išryškėjo dvi iš esmės skirtingos vizijos Lietuvos miškams. Viena jų nori išlaikyti esamą situaciją ir net sustiprinti medienos gavybos kryptį, kita, kaip sako aplinkosaugos koalicijos vadovė, numato esminius pokyčius balanso link, kur saugomos teritorijos pilnai saugomos, plynus kirtimus keičia gamtiškoji miškininkystė, bendruomenės įgauna tikras galimybės spręsti dėl šalia esančių miškų ateities. Kadangi visuomenėje išsiskyrė tos dvi priešingos vizijos, tai dabar jau yra politikams apspręsti, ar mes einam žaliojo kurso keliu, ar mes vis dėlto išlaikome tokią situaciją kaip dabar. Ką reiškia tartis partijoms? Tai matyt, čia jau yra klausimas Seimui ir greičiausiai aplinkos ministerijai, kuri galėtų imtis lyderystės, vis dėlto tas nubriežti gairias bent pradinės ir atnešti Seimo nariams ir frakcijoms ir pristatyti. Seimo narė energetikos ir darnios plėtros komisijos pirmininko pavaduotoja Laima Nagienė teigia, kad dar teks susėsti kartu su mokslininkais, įdėti daug darbo, kad toks reikalingas dokumentas ne tik būtų pasirašytas, bet po to juo būtų ir vadovaujamasi. Labai svarbu priemus šitą susitarimą, kad jisai įtakotų ir visus kitus teisės aktus priimant. Tai yra aplinkosaugos reikalavimai, bet kuriam dabar eina energetikos proveržio paketas, tai kuris mane labai jaudina irgi. Tai irgi mes turėtume į visą šitą, vat, būtų susitarimas, iš karto atsižvelgtume ir tai būtų nepersidengtų vienas kitų, o tai iš tikrųjų būtų teisingas teisės aktas priimtas atsižvelgiant į bendruomenės interesus, į čia gyvenančių žmonių interesus ir aišku, neužmirškime ir tai pramonė, ir lygiai taip pat reikalinga ir mediena, ir kūrenam kol kas dar bioenergetika pas mus yra ir išvystyta. Seimo narės nuomonė, nacionalinis miškų susitarimas padėtų išlaikyti politikos testinumą, keičiantis valdžioms, po kiekvienų rinkimų nebūtų skubama keisti teisės aktų. Tarptautinės pabėgėlių dienos proga Seime atidaryta migrantų kūrybos darbų paroda Menas tarp sienų. Vyko diskusija ir su pačiais migrantais. Jie sako, kad paveikslai atspindi jų pasaulį, išgyvenimus, kuriuos patyrė ir dabar patiria, bei nori pasidalinti su kitais. Pamatyti kuriantį, mąstantį ir jaučiantį žmogų, kuris slypi už termino migrantas. Kitaip pažvelgti į asmenis, kaip sako parodos organizatoriai, tapusius 2021 metų vasarą prasidėjusios migrantų krizės įkaitais. Parodoje pristatomi 10 menininkų iš Irako, Turkijos, Kongo Respublikos, kurie dabar gyvena Lietuvoje užsieniečių apgyvendinimo centruose, darbai. Vienas iš autorių, Kararas, ką tik buvo perkeltas iš Kybartų į Ruklą, gyvenimu čia nesiskundžia, sako, labai laukiantis teigiamo atsakymo dėl leidimo pasilikti Europoje. Jo paveiksluose itin skirtingos temos. Šalia puošnios balerinos nukankinta, išniekinta mergaitė. Savo paveiksluose aš norėjau papasakoti apie žmones, naudodamas kontrastus spalvose. Kalbant apie tai, kodėl palikau savo šalį, tai ilga istorija, kadangi esu menininkas, tai piešiau tai, kas nepatinka valdžiai, todėl buvau priverstas palikti Iraką. Dabar gyvenu menininkuose, aš pradėjau piešti Lietuvoje, nors turėjau gabumų, bet prieš tai savo šalyje tiesiog jų neaugdžiau. Dabar bandau parodyti, ką galiu, bei tobulėti. Metai stovykloje tikrai nėra lengvi mums, bet stengiamės būti kantrus, nes neturime ateities savo šalyse. Ateitį mes turime čia. Tikrai ilgiuosi savo šeimos, kaip ir kiekvienas. Tačiau gyvenimas man, kaip moteriai Irake, yra tikrai nesaugus. Ir ne tik man, kiekvienai moteriai. Parodos iniciatoriaus Seimo nario Vytauto Bako teigimu, Lietuvos žmonės ilgą laiką patys buvo pabėgėliai ir migrantai, bėgo nuo karų, trėmimų, pirmąjį nepriklausomybės 30-metį daugiau kaip milijonas ieškojo laimės svetur. Pastaraisiais metais esą tapome traukos ir prieglobščio šalimi žmonėms iš trečiųjų šalių. Migracijos departamento direktorė sako, kad didžioji dalis nelegaliai patekusių į Lietuvą migrantų tebėra mūsų šalyje.
Dauguma pateikė prieglaušio prašymus, tai didžiai dalį jau prieglaušio prašymai yra priimti sprendimai atmesti, bet jie dar bylinėjasi teismuose, tai apie 1000 yra tokių, kurie dar yra procedūrose. Kiti jau yra sulaukę neigiamo sprendimo ir jų kelias yra tiesiog būti išsiustiems iš Lietuvos. Bet išsiuntimo procesas visą laiką užtrunka ilgiau, dėl to jie vis dar yra fiziškai Lietuvoje, jų yra virš 2000, 2000 su puse grubiais skaičiais simant. Na ir jie gyvena apgyvendinimo centruose. Jau praėjo metai didžiai dalį nuo to laiko, kai jie buvo apgyvendinti ir dabar jau yra keičiamas jų apgyvendinimo režimas, tai yra jiems sudaroma galimybė jau palaipsniui sudaroma galimybė judėti visoje Lietuvos teritorijoje, bet jie vis tiek negali išvykti iš Lietuvos, nes sprendimas yra tas pats, išsiųsti juos iš Lietuvos. Jie turi galimybę savo norų pasirinkti grįžti į savo kilmės šalį, bet tokia galimybė pasinaudojo kol kas tik tai apie 1000 migrantų. Nuolat vyksta diplomatinės konsultacijos su Iraku, kalbant apie asmenų padėtį, apie jų piliečių padėtį. Irakas bendradarbiauja, išduodant grąžinimo dokumentus tiem, kurie nori grįžti savo noru. Vyksta ir toliau konsultacijos dėl galimybės grąžinti kitus, kurie dar nėra apsisprendę. Na, reikia pasidžiaugti, kad vis tiek, kad būdami čia, jie įprasmina savo buvimą, užsiima meninę kūrybinę veiklą ir tai suteikia grožio tiek jų gyvenime, tiek tų, kurie grožisi jų menų gyvenimu, nes vis tiek tas gyvenimas, net jei ir toks apribotas, jis vyksta. Ne tik nelegali migracija, bet ir migrantų iš Ukrainos klausimai aptarti diskusijoje Lietuvos planas migrantams, kurioje turėjo galimybę dalyvauti Seimo nariai vidaus reikalų socialinės apsaugos ir darbo ministerijų, migracijos departamento, valstybės sienos apsaugos tarnybos vadovai ir atstovai, ombudsmenai, savivaldybių asociacijos nevyriausybinių organizacijų atstovai, teisės specialistai ir advokatai dirbantys su migrantų bylomis. Tokia buvo savaitė Lietuvos Respublikos Seime. Renginių Seime dalyviai akcentavo, kad kuriantis, o ne griaunantis žmogus yra laimingiausias. Tad ir jums šį kartą linkime kūrybingos savaitės. Sudėkime.